manau, galima yra pradėti mūsų šiandienos susitikimą, webinarą, kurio tema yra pavasario tvarkymas, tai yra slaptažodžių tvarkymas. Iš principo, aišku, galbūt pavasario nereikėtų laukt, kad susitvarkyt slaptažodžius, nes slaptažodžių higiena yra toks natūralus dalykas, kurį turėtų kiekvienas iš mūsų daryti nuolatos ir prižiūrėti tos slaptažodžius, kad jie, sakykime, nebūtų labai jau silpni ir būtų reguliariai atitinkamai tvarkomi. Ir aišku, norėčiau pristatyti, esu Viktoras, esu Baltimaks pardavimų inžinierius ir šiandieną būtent šią temą plačiau ir pakalbėsim. Žinoma, sakykime, slaptažodžiai, jų rizika yra jau sena tema ir aišku, turime įvairiausio tipo statistikos susijusios su ją. Žinoma, pripažinkim, kad darbuotojai, tiek mano organizacija, tiek asmeniam gyvenime tikrai naudoja slaptažodžius pakartotinai, kas iš tiesų sudaro riziką organizacijose, kadangi tie patys slaptažodžiai gali būti naudojami ir organizacijos paskyrose, ne tik asmeninėse. Tai ir jeigu ta paskyra tampa nutekinta, tuomet aišku iškyla rizika ne tik pačio vartotojo asmeninėms paskyroms būti, sakykime, kad ta prieiga tampa pažeista, bet ir organizacijos paskyrose. Todėl yra labai svarbu tai suvaldyti, kontroliuoti ir stengtis, kad tų incidentų skaičius jis būtų kuo mažesnis. Žinoma, viskas prasideda nuo slaptažodžių higienos. Tai mes suprantame, kad, sakykime, ko reikėtų nedaryti. Visų pirmiausia, tai nesirinkti slaptažodžių tokių kaip savo vardo arba tokių akivaizdžių, sakykime, slaptažodžių kaip savo galbūt automobilio numerio, galbūt telefono numerio, vardo galų gale, apie ką aš ir minėjau, gimimo datos, kas irgi, sakykime, daliai žmonių žinomas dalykas ir gali būti, sakykime, panaudojamas kaip slaptažodis. Toliau, žinoma, slaptažodžių tikrai nevertėtų klijuoti prie darbo vietų, jais nesidalinti su kitais, nesakyti, ne veltui kiekvienas slaptažodis, mūsų slaptažodis yra unikalus, ir tikrai nevertėtų jais dalintis su kitais. Ir aišku, slaptažodžių tikrai nevertėtų kurti iš eilės einančių klaviatūrų šablonų, kaip 1, 2, 3, 4, 5, 6 ar QWERTY, ir juos kurti pagal slaptažodžių kūrimo rekomendacijas. Aišku, žinome, kad situacija yra kitokia šiais laikais. Aišku, ji vis gerėja po truputį, bet vis tiek Lietuvoje matome, kad tie slaptažodžiai yra, sakykime, pamirštas dalykas kai kuriems. Tai yra, kuomet vartotojas nori jungtis prie paskyros, jis tiesiog, sakykime, susikuria tokį slaptažodį, kad jam būtų kuo greičiau praleisti tą prisijungimo procesą ir apie saugumą yra iš principo pamiršta. Tai dažnu atveju yra renkamasi tiesiog kažkokie tai skaičiai, raidės arba vienas kitas žodis, kuris iš principo yra tiesiog per silpnas ir tokį slaptažodį galima yra labai paprastai nulaužti. Tam, manau, hakeriui neprireiktų labai daug laiko, kad į tą paskyrą būtų prisijungta. Kita problema yra slaptažodžių saugojimas naršyklėse. Mes žinome, kad egzistuoja įvairiausio tipo phishingo atakos, kuomet yra tuos slaptažodžius galima pasisavinti iš interneto naršyklių. Tai šiuo atveju turime vieną iš tokių pavyzdžių, kuomet yra atliekama phishingo ataka ir apsimetama, tarkim, kokiu nors vidiniu darbuotoju arba kokiu nors išoriniu partneriu, su kuriuo mes pastoviai komunikuojam. Ir kas tuomet gali nutikti, tuomet galima sulaukti tokio paruošto phishingo laiško, kuomet mes turime tariamai prisegtą PDF dokumentą, bet kas yra įdomu, kad tai nėra PDF dokumentas, o tai yra nuotrauka, kuri yra su nuoroda, kuri mus nukreips į OneDrive parsisiuntimą, kad, sakykime, į patį kompiuterį bus parsiųstas kenkėjiškas failas, kuris gali pasisavinti slaptažodžius iš mūsų naršyklių. Žinoma, vartotojas atidaręs tokio tipo, sakykime, failą, ta nuoroda nieko nepastebėtų iš principo.
bet su išmaniomis, sakykime, technologijomis būtent šitų grėsmių aptikimo yra galima administratoriam pamatyti, kas iš tiesų įvyko. Tai būtent tokiu pavyzdžiu sekėme ir mes, kuomet matėme, kad toks failas buvo, tarkim, paleistas įrenginėje, aišku, po to slėpėsi gan gerai žinomas PyAgent Tesla virusas ir mes matome, kokius veiksmus tas, sakykime, virusas, kenkėjiškas kodas atliko, tai šiuo atveju buvo stengiamasi pasisavinti tiek Chrome, tiek Edge naršyklės slaptažodžius, kurie yra saugomi toje naršyklėje, bei FileZilla, sakykime, duomenys. Taip ir, aišku, slaptažodžių vagystės, jos, kaip minėjau, gali būti visiškai nepastebimos vartotojui, galima yra apsimesti kokią nors instituciją, tą failą persiųsti vartotojui ir jeigu jis nėra susipažinęs su grėsmėmis, tai gali skaudžiai nukentėti. Tai gali tos grėsmės plisti ir, kaip šio, tarkim, pavyzdžiui, CHM, tai yra tiesiog Windows Help failų pavydalu, kuomet yra tiesiog atidaromas HTML tas failas ir vartotojas lyg ir mato, kad kažkas vyksta, yra prašoma palaukti, nors iš tiesų tyliai be jo žinios yra, sakykime, paleidžiamas trojanas, kuris ir atlieka visą tą juodą darbą. Tai aišku, nuo to apsaugo antivirusinės programos, bet yra labai svarbu tuos visus slaptažodžius atitinkamai valdyti, saugoti, juos kurti saugius ir tam, aišku, padeda slaptažodžių valdymo programinė įranga. Tai slaptažodžių valdymo programinė įranga yra programa, vieta, kurioje yra saugomi visi slaptažodžiai. Tų slaptažodžių iš principo mums net nereikia įsiminti, nereikia žinoti, kadangi, prisijungus prie vienos ar kitos sistemos, ar tai bus paštas, ar tai bus mūsų socialinis tinklas, mūsų paskyra, prie jos bus prisijungiama automatiškai. Mums užtenka, kaip ir minėjau, turėti vieną paskyrą, prie kurios mes prisijungiam, turime ten saugų slaptažodį, aišku, tą pačią paskyrą irgi yra galima apsaugoti dviveiksnių identifikaciją ir saugiai toje paskyroje laikyti visus slaptažodžius ir ne tik, aišku, ir dalintis jais ir panašiai, esant poreikiai organizacijai. Šiandien, aišku, mes kalbėsime apie Nord Security sprendimą, tai apie konkrečiai tai yra NordPassas, aišku, pats Nord Security atstovauja, yra žinomas ir kitais savo sprendimais, kaip NordVPN, NordLayeriu, NordPassu ir NordBlockeriu, kurie, aišku, suteikia tam tikras funkcijas, kaip, šiuo atveju, aišku, VPN, kaip ir pasako, tai yra VPN, NordLayeris, čia jau, sakykime, biznio VPN šitoj vietoj verslui labiau skirtas su papildomom funkcijom ir integracijom. Tai yra, aišku, NordPassas, apie ką mes toliau kalbėsim, ir NordBlockeris, tai yra debesijos pagrindo saugykla, kurioje yra galima laikyti failus šifruoti. Tai, kaip ir minėjau, kalbant apie NordPassą, tai yra slaptažodžių valdymo programinė įranga, tai kokie būtų privalumai jos, tai iš principo, visų pirmiausia, pasiekiama slaptažodžių informacija bet kur ir bet kada, tai reiškia, mes įsidėgiam įskiepį į savo naršyklę ir prisijungime prie jo ir tuomet, jau mes galime automatiškai jungtis prie įvairiausio tipo, puslapių, kuriuos mes esam ten pridėję ir saugios ten laikyti. Žinoma, pats prisijungimas yra automatizuotas, iš principo tai šiek tiek suteikia ir produktyvumo šitoje vietoje, kadangi vartotojui nebereikia vesti savo elektroninio pašto adreso, slaptažodžio, jis sutaupo laiko ir, sakykime, tas laikas yra šiek tiek sutaupomas, jeigu žvelgsim per visos dienos, sakykime, tą laikotarpį ir panašiai. Žinoma, nutinka taip, kad reikia kartais ir pasidalinti tais slaptažodžiais, tai tas dalinimasis irgi gali būti atliktas saugiai, kuomet mes suteikiam galimybę naudotis mūsų kokiu nors paskyros slaptažodžiu, gal tai bus koks nors duomenų analitikos, sakykime, puslapis, kuriame dalį žmonių reikia prieiti prie ataskaitų, prie duomenų, pažiūrėti, kaip mes organizacijoje judame į priekį. Tai būtent tokią paskyrą būtų galima pasidalinti, neatskleidžiant jos slaptažodžio ir vartotojai galėtų prieiti prie tos informacijos. Aišku, kai jau poreikio dalintis nebereikia, tas asmo, kuris pasidalino tą informaciją, jau gali lengvai tą slaptažodį taip pat ir atimti.
Taip, ir kalbant apie funkcionalumą, jis yra ganėtinai platus. Žinoma, kiekvienos funkcijos aš galbūt čia nevardinsiu, bet visų pirmiausia, ką vertėtų išskirti, tai aišku, administravimas, kadangi egzistuoja administravimo konsolė, kurioje galima yra sukurti, valdyti įvairiausio tipo vartotojus. Žinoma, kai organizacija yra darbuotojų kaita, tai yra tikrai reikalinga, kad mes, sakykime, jau kaita paskyra yra nebereikalinga, iškart ta paskyra iškart būtų suspenduota ir kad vartotojas, kur anksčiau turėjo, nebegalėtų prieiti, naudoti tais visais slaptažodžiais. Žinoma, pati saugykla yra užšifruota kiekvienam vartotojui, negana to yra galimybė naudoti ir single sign-on, jeigu naudoja Microsoft, Google Workspace, tai tie prisijungimai prie slaptažodžių saugyklos gali būti naudojami tokie patys kaip ir prie mūsų pašto platformos. Tuo pačiu egzistuoja ir pažeidžiamumų stebėjimas, tai reiškia yra skenuojamas tas darknetas, tamsusis internetas, kuomet yra stebima, ar yra kažkokių tai nutekėjimų į ten, ar slaptažodžiai yra nutekėję ir jeigu taip apie tai yra pranešama ir automatiškai jau kitas sekantis veiksmas yra pasikeisti tą slaptažodį, kuris yra nutekėjęs ir aišku yra svarbu dar nustatyti ir slaptažodžių politiką, kad tie slaptažodžiai, kuriuos mes kursim, būtų atitinkamo ilgio, sudėtingumo, nes, kaip ir minėjau, vartotojai iš principo nebūtina net tų slaptažodžių žinoti, kadangi prisijungus prie paskyros, jungiantis prie pašto, prie kitos sistemos, tai yra atliekama automatiškai. Ir negana to, pačią paskyrą yra galima apsaugoti 2 veiksnių autentifikaciją, kas apsaugotų net ir tokiu atveju, jeigu kažkas sužinotų mūsų paskyros prisijungimus prie slaptažodžių valdymo paskyros. Tai va, aišku, pats dalinimasis pačių slaptažodžių yra tikrai, sakykime, įvairiapusis, tai reiškia, kad yra galima dalintis sakykime, slaptažodžių katalogų su vartotoju arba sakykime, slaptažodžių rinkiniu su visa vartotojų grupe, tai kaip yra mums reikalinga tai slaptažodžiai, taip mes galime jais ir dalintis. Ir aišku, dabar vertėtų perskelti į demonstraciją, kad galėtumėte pamatyti, kaip tai atrodo iš tikrųjų. Tai viskas prasideda nuo administravimo, tai reiškia, kad mes kaip adminai visų pirmiausia gavę licenciją NordPasso, turime galimybę sukurti vartotojus, juos pakviesti ir suteikti jiem galimybę naudotis pačiu NordPassu. Tai va, tai čia aišku galima visų pirmiausia sukurti visus reikiamus vartotojus, juos pakviesti atitinkamais būdais, galima tiesiog importuoti CSV failą, jeigu tų vartotojų yra daugiau ir tiesiog jiems visiems išsiųsti pakvietimus. Aišku, galima tai yra padaryti ir atskirai, įrašant kiekvieną vartotoją individualiai rankiniu būdu arba dalinantis sugeneruotą konkrečią nuorodą. Toliau, aišku, pačius vartotojus esant poreikiu galima yra suskirstyti į grupės, ar tai bus IT skyrius, marketingas, pardavimų skyrius ir panašiai. Ir vėliau atitinkamai su tomis konkrečiomis grupėmis iškart pasidalinti tuo vienu arba keliais reikiamais slaptažodžiais. Aišku, yra galima stebėti ir activity logą, kada kas prisijungia, naudojo, sakykime, pačią slaptažodžių valdymo programinę įrangą ir panašiai ir sukūrė kokią nors naują itemą. Ir esant poreikiu yra galima patikrinti susijusią informaciją su vartotoju, jeigu iškilo kažkoks tai, pavadinkim, incidentas ir reikia jį patikrinti. Ir aišku, nustatymų skiltis, kuomet mes čia ir galime įgalinti įvairiausių tipų autentifikavimo metodus, ar naudosime, pavyzdžiui, SSO funkcionalumą, kad palaiko Google Workspace paštas, ar naudosime two-factor autentifikaciją savo paskyroms ir panašiai. Žinoma, galima yra ir jungti autolog funkciją, kuri apribos vartotojai, sakykime, ta paskyra bus užrakinta po kažkiek dienų nenaudojimo jos ir tuomet
tiesiog, sakykim, čia tokios papildomos saugumo funkcijos. Aišku, iš saugumo pusės, kaip ir minėjau, yra galima nustatyti patį password policy, tai reiškia, kiek minimum ženklų, simbolių bus naudojama ar bus naudojami, tarkime, didžiosios, mažosios raidės simboliai ir kas kiek dienų bus rekomenduojama tos slaptažodžius vartotojams pasikeisti. Taip, tuomet galima jungti ir slaptažodžių dalinamasi, tiksliau pasirinkti, ar tai slaptažodžius bus galima dalintis už organizacijos ribų, tuo pačiu galima išjungti pačių slaptažodžių eksportavimą, tai šiuo atveju, aišku, rekomenduotina yra jį išjungti, jeigu nemigruojat kažkur ar, sakykime, nėra poreikio tam. Ir mano minėtas Data Bridge scanneris, tai šiuo atveju galima pridėti įrašą savo domeno DNS, sakykime, skiltyje ir tuomet tą domeną stebėti tamsiajame internete, ar nėra kažkokių tai organizacijos slaptažodžių nutekėjimų. Tai va, tai ta konsolė yra tokia, sakykime, ganėtinai paprasta. Aišku, kuomet mes jau vartotojus pakviečiam ir norime, kad jie naudotųsi NordPassu, pirmas dalykas yra įsidėkti įskiepį į mūsų naršyklę. Įskiepis yra sukurtas tiek Chrome'ui, Edge'ui, Mozillai, jei neklystu, ir Operai bei Safari'ui. Galbūt yra net ir daugiau ir iš principo jau vartotojas gali čia matyti visus savo turimus slaptažodžius bei jais naudotis. Aišku, patys slaptažodžiai yra segmentuojami, yra galima juos stebėti kaip visus itemus, visus slaptažodžius, kuriuos mes čia saugom. Žinoma, juos yra galima ir kategorizuoti į įvairiausio tipo katalogus, kad susegmentuoti juos, kad jų valdymas, priežiūra būtų žymiai patogesnis. Tai tuo pačiu, pats NordPassas jis nėra tik, sakykime, tų slaptažodžių saugojimo programinį įrangą, bet čia yra galima saugoti tokius dalykus kaip tam tikrus užrašus, galbūt koks čia Office slaptažodis, kuris yra reikalingas ir, sakykime, jeigu netyčia jį užmirštam, tai turime vietą, kurioje mes galime jį saugoti. Toliau, aišku, kredito kortelių informacija, kuomet, tarkime, jeigu mes esam finansininkas ar ten, tarkim, darome kažkokius tai užsakymus, tai galime išsaugoti informaciją čia ir kuomet, jau mes pereiname prie tos užsakymo dalies, tai ta visa informacija yra supildoma automatiškai už mus ir irgi šiek tiek, sutaupome tame visos informacijos suvedime laiko ir panašiai. Aišku, yra galima saugoti ir tam tikrą asmeninę informaciją, susikurti tam tikrus template'us, kaip vienas iš pavyzdžių, tarkim, yra registravimasis į webinarus. Tai būtent tokį mano langą matėte, kuomet registravotės ir pas mus į webinarą, tai tiesiog galima yra pasirinkti vieną iš formų ir visa informacija yra greitai ir paprastai užpildoma automatiškai ir šiek tiek sutaupome laiko tokiuose kasdieniuose veiklose. Tai va. Toliau, aišku, yra galima stebėti ir pasidalintus slaptažodžius bei bet kokią kitą informaciją, kurią mes čia saugome, tai galima yra ją tiesiog dalintis su pasirinktais vartotojais arba vartotojų grupėmis ir nurodyti, kokias teisės turės tie vartotojai ir jie galės pilnai koreguoti tą pasidalintą informaciją, ar jie galės jie dalinti su kitais, ar jie bus tik tie vartotojai, kurie tiesiog galės ją naudotis, norint prisijungti prie vieno antro konkretaus puslapio. Negana to yra galima sukurti katalogus, kurie yra vadinami shared folders, kurie yra naudojami, sakykime, dalintis kažkokiu tai keliais slaptažodžiais arba tokiu, sakykime, slaptažodžių bundlu, tai yra tokiu rinkiniu, kuomet yra, tarkim, kažkiek tai slaptažodžiai, kurie yra pasidalinami su konkrečia komanda arba su asmeniu, sakykime, ir reikia, tarkim, prieigos prie vieno, antro, trečio dalyko, tai yra galima tiesiog sukurti aplankus, į kuriuos mes pridėsim slaptažodį ir jis automatiškai bus pasidalintas su tais konkrečios komandos asmenimis arba atvirkščiai, jeigu ten jau egzistuoja
slaptažodis, tai mes tiesiog pridėsime ten žmogų ir jis automatiškai jam atsiras ta atitinkama prieiga prie to slaptažodžio. Ar tai būtų, tarkim, duomenų analitikos kažkoks tai, sakykime, diagramas, kurias mums būtų vertinga stebėti nuolatos ir panašiai. Tai va, apie folderius užsiminiau, tai yra galima visą tą informaciją segmentuoti, ar tai bus, tarkim, kokie Google prisijungimai, biznio paskyros, kitos paskyros ir panašiai. Ir aišku, pats prisijungimas, jis yra ganėtinai paprastas. Tai yra, galima tiesiog nukeliauti į puslapį, kurį mes norime prisijungti ir pasirinkti paskyrą, kurią mes naudosim ir paspausti login. Taip, galbūt paskyra štai. Ir tiesiog prie jos yra prisijungiama automatiškai, viskas yra užpildoma, greita ir paprasta. Tai iš principo, kaip ir minėjau, to slaptažodžio mums šiai dienai net nereikia atsiminti, kadangi užtenka tiesiog jį saugoti čia, jį susikurti ir saugoti ir tas prisijungimas prie pačios sistemos arba prie pašto, prie bet kokio kito puslapio jis vyksta automatiškai ir saugiai. Negana to, žinoma, yra galima stebėti ir statistiką arba tą visą sveikatą pačių slaptažodžių per organizaciją ir įsivertinti arba susiekti su vienu kitu vartotoju, galbūt yra verta, sakykime, jam pasikeisti slaptažodžius ir į šiek tiek saugesnius ir apie tai pranešti. Aišku, čia jau jeigu kalbėtume apie kažkokią tai importavimą, migraciją iš vienos sistemos į kitą, tuomet gali taikyti tokių momentų, kuomet tie slaptažodžiai yra, sakykime, buvo nesaugus. Tai aš labiau kalbu gal apie eksportavimą iš naršyklės, kuomet mes pradedam naudotis slaptažodžių valdymo programinę įrangą. Tai tuomet administratorius, sakykime, jau matys visą tą būseną ir galės individualiai vartotojams pranešti, kad prašom tos slaptažodžius, kurie yra nesaugus, pasikeisti ir padaryti juos saugesniais. Tai va, tai iš principo informacija yra tokia, pats sprendimas yra ganėtinai paprastas. Aišku, jeigu, sakykime, yra ganėtinai sunku kurti, sakykime, sugalvoti slaptažodį arba naudojate kažkokią tai aplikaciją, kuri neturi autofill funkcijos, tai to automatinio užpildymo prisijungimų, tai galite tiesiog naudoti slaptažodį generatorių ir sugeneruoti slaptažodį pagal jo ilgį ir atitinkamą politiką, kuris bus galimas, tarkim, rankiniu būdu įklijuoti į tą programą ir vėliau atskirai jį tiesiog sukurti ir čia išsaugoti ir laikyti. Tai va, tai tokia ta informacija ir jeigu turit klausimų, mielai pasistengsiu juos atsakyti. Galit tiesiog parašyti klausimą į questions dalį ir pasistengsiu jį atsakyti. Aišku, pačiam webinarui buvo skirta 40 minučių, bet, sakykime, ganėtinai greitai mes tą visą informaciją pristatėm. Žinoma, jeigu domina kažkokia tai papildoma informacija ar turite kažkokių tai klausimų, aišku, galite kontaktuoti su viktoras@baltimax.com ir pasitengsime tuos visus iškilusius klausimus atsakyti. Taip, tai matau, klausimų kol kas nekyla. Taip, galime dar šiek tiek luktelti. Taip, tai klausimas dėl kainų, kokios kainos, tai iš principo egzistuoja dvi kainodaros, sakykime, du licenzijų tipai, tai yra business ir enterprise licenzija, priklausomai nuo to, kokios licenzijos arba nuo kokio funkcionalumo jums reikia iš tos licenzijos. Tai business licenzija
Ji kainuoja, sakykim, 4 eurus be PVM, o biznes licenzija kainuoja 6 eurus be PVM, čia mėnesį, sakykim, ta programinė įranga per vartotoją. Tai va. Tai aišku, kaip ir minėjau, priklausomai nuo to, žinoma, jeigu nereikia tam tikrų integracijų ir panašiai, tai tikrai yra galima įsigyti biznes licenciją ir pilnai saugoti tuos slaptažodžius bei juos valdyti tiek pačiam administratoriui atsižvelgiant, sakykime, valdyti darbuotojų, sakykime, tas slaptažodžių politikas ir jų naudojimą ir tiek patiem vartotojim pilnai tai išnaudoti, saugoti juos ir naudoti tą įskiepį naršyklį atitinkamai. Tai va. Taip, matau, daugiau klausimų nėra, tai šiuo atveju aš padėkosiu jums visiems už jūsų skirtą laiką. Ir tuomet, kaip ir minėjau, jeigu kils papildomų klausimų, galite kreiptis į viktoras@baltimax.com ir būtinai pasitengsiu juos atsakyti. Ir šiuo atveju ačiū Jums, kad susirinkot, kad klausėt ir palinkėsiu geros likusios darbo dienos. Ir iki greito.